Į šeštą namą grįgai įlėkė. Gerai, pasaugok mane. Lane, laukia. A, dabar tam aukštė. Mirė, mirė. A, prie manęs. Prikels du. O, gedit ten greitai mirsi, matau. O, tu saugok mane iš toli. Galu šokiat gano, va ten va guli. A, prabėgo, prabėgo, gedit. Šaudyk, šaudyk. O. Ne, ne, prabėgai. Šitai jokingas variantas. Patinau, bandžiau išsvengt dūrių. Vienas HP ir padūrė. 7-0 buvo Arimhuras. O, biški gavote medikai šį kartą. Lol, Grigas. Lol, čia buvo medikam. Kokie maie kinukasa. Kakis tai čia Dolčis ir Gabanas? Ar Dėcka ir Babanė čia? Dėcka ir Babanė. Dėcka ir Babanė. Geriausia. Turba. Visur. Apple squadas. Best. Nu, tą pat mirgį. Pirst. Visur geriausiai pripirdėjom. Ajo, netusi trasą. Mirė. Dar. O, ten trys. Vieną mažiau. Irgi vieną. Kamperiam sveika. Gaut šotgano biškį. Prisijungiau, kad Karolį met kitą vieną numest. Dametėj? Nu, va, trys taškus gavai. Nu, kiek merginų mum domai, žiūrėk. Domas paskaitai tarp merginų. Man rodė bent jau. Ne, man mane rodė šone, Karolis šone. Tai man rodė, kad tu. Po pirties tarp... Tarp snaiperių. Eini ir baskatojas, Karolis, tas pusės. Kam lengva. Alio? We are losing objective butter. Stepai? Gani? Mili? We have lost objective. Mama? Jo, čia gera šitas mama. Это тебе аптечка. Аптечка пригодится. Баронки не с Карлис. А лапши не сказать быть. Я подлечить. Kai pasikėliau ten kažkieno ginklo, taip ir prašaudžiau iki galo žaidimą. Nu, aš ir beveik su snaiperiu kažkokiu pakeltu. La. Nei čia buvo, nei čia ką. Girdi kaklį? Jo. A, liuks tada. Nes aš sakiau, pažymėjo ką, ten viską, aš supratau, kad negirdi turbūt manęs. Tai kad ne, viskas cool buvo. Jo? A. Taškų neturim. Grigo, nėra taškų. Tai ateis tepas, nebus priešininku. Gal kaip gražiai. Ir prinskrininkit, kas ten prisimena komandą. Per vidurį GG ir mes iš šonų. Domai, nepamiršk, kad GG rašysi tik prasidėjus raundui. Ok? Nu, aš nežinau, ar ne per žiaurų. Ne. Dėl ko taip...
Na, aš taip sugalvoju, kam rašyti pabaigoje, jeigu galim pradžioje parašyti ir viskas aišku. Nu, prašau, domai. Ai, nežinau, išbanins tai mane ir viskas, jau gavau iš vieno servo baną. Ne, už didžiai? Ne, už tai, kad atseit su tanku nušoviau ten 4 lėktuvus iš eilės, žinai, ir paskui dar pilotas leidosi ir aš pataikiau jam headshotą. Ta prasme, leidžiasi su parašiutu leidęs, o ten buvo adminas, pasirodo. Ir dar pati bėginai su vamžiu, ne? Ne, aš netibėginau. Aukštyn žemyn. Išmetė iš servo iš kart mane. O dabar galime rašyti, visi GG parašom. Stepai. Thanks, kažkas paspaudė.